Nu tai savo pirmą Nokia sugebėjau suvaryti 20 metais. Taip labai neblogai krito ant viršutinio dešinio kampo, kad ekranas visas suskilinėjo taip įspūdingai. Nu, buvo biški nepatogu naudotis, kartais karts nuo karto stikliukas įkrenta į ranką, susibraižai, bet daugiau tai taip visai nieko. Nu tai su fenu ir gitar piksais sugebėjau ekraną nusilupti ir užsidėjau naują. Nu tai naują užsidėjau, viskas buvo kaip ir čiki. Telefoną reikėjo truputėlį pamontuoti. Telefonas nuo šito kritimo buvo truputėlį persiskersavęs, tai reikėjo truputėlį išimti aliuminio, tam kad ekranas normaliai tilptų ir jo nesudaužytų įspaudimas telefoną. Tai čia pirmas toksai nuotykis. Neturėjau šitam ekranui klijavimo jokios, kaip čia, klijų normalių. Kiniečiai tenai turi tokius labai tokius plonyčius, kur vos prisiliečia ir susiklijuoja. Tai to neturėjau, naudojau double-sided duct tape. Ekraną susiklijavau taip sau ir buvo biški truputėlį kreivas. Tai vis tiek ekranas net laikė, nes blogai biški suklijavau. Na tai tada gavau kitą Nokia irgi suvariau, šį kartą dešinys kampas irgi apatinis. Tai šį kartą jau naudoti buvo ypatingai nepatogu, stikliukų buvo ypatingai daug ir greit pasikeičiau, nes greit kiniečiai atsiuntė naują ekraniuką. Taip atrodo visas repair kitas iš ekrano. Taip atrodo ekranas po nulupimo. Ekraną nulupti buvo pakankamai nefainai su fenu. Reikėtų naudoti tuos heatpadus, kur naudoja profesionalai, bet kaip neprofesionalas, tai užtenka ir feno. Nu, tai ekraną nusilupau, palyginau su senu telefonu, čia kur 20-ais keičiau ekraną ir truputėlį net laikė. Tai tenais buvo toksai įskilimas, kad gavau naują telefoną, galvoju, pasikeisiu. Nu tai naują telefoną irgi sudaužiau, užsidėjau naują ekraną ant naujo telefono. Tik truputėlį vienas toksai minusas. Bet taip atrodo tas ekranas ir nežinau, ant kiek matosi. Ant pačio ekrano yra vienas, du ir trys žali pikseliai, kurie šviečia tik tais ekrano įsijungus. Galvojau, viskas ok, iš Kinijos ateis sveikas ekranas. Ne, atėjo brokuotas. Kinietis ekrano pakeis, bent jau gerai. Bet iki to laiko kita problema. Reikia užsisakyti dokumentus, tenais pasirašinėti dalykus, o mano telefone yra įkeltas Smart ID. Į telefoną prisijungti negaliu, nes ekranas nieko nešviečia, o tą ekraną, kurį nulupau, tai ties apačioje yra tenais tie laidukai, kurie prisijungia vaizdui atvaizduoti. Tai tuos irgi nulupau. Nu tai savo pagrindinį device'ą su Smart ID ir autentikacija sugebėjau sugadinti, švelniai pasakius. Tai dabar laukiu dar, nežinau, savaitę ar dvi. Tikiuosi, kad užsisakiau dabar du ekranus, kad nors vienas veiks ir galėsiu sutvarkyti ir turėsiu dabar jau įsijunginti normalų telefoną su Smart ID. Tai va, iš manęs tiek.